Nu ką, norim supažindinti su rekonstrukcijos eiga. Liko realiai rekonstrukcijai 3 mėnesiai. Gegužės pabaigą turim pasibaigti, nes birželio pačioj pradžioj turim labai rimtą atidarymo renginį, Cirque du Soleil. Norim pristatyti reikšmingesnius arenos pakeitimus. Tomas yra mūsų rekonstrukcijos projekto vadas. Čia mes dabar pradedame eiti vienam iš mūsų klubų, lounge'ų. Mes antrą aukštą šiek tiek pakeitėm ir pradidinom grindų plotą. Nu, tuo pačiu užsidarėm apačią. Jo, kad akustinės savybės, jeigu čia ir vyksta kažkokia konferencija, tai kad jos būtų geresnės, nes šita erdvė ganėtinai didelė, mes ją naudodavom ir naudosim konferencijom iki kokių 250 vietų. Tai čia optimaliai telpa žmonės 250 vietų, mes pasistatom čia LED ekranus ir va čia viena iš arenos irgi tokių erdvių, kuri galbūt rinkai dar nėra įprasta, kad pas mus puikiai telpa ir mes galim priimti konferenciją su visu production'u. Ekranai, įgarsinimas, apšvietimas ir panašiai. Iš tokių reikšmingų mūsų galbūt update'ų, tai bus vadinamas self-service'o alaus pilstimo siena. Mes norim optimizuoti darbo jėgos kaštus ir norim, kad žmonės patys save apsitarnautų, kas savaime priduoda labai daug greičio. Tai tam kampe, jeigu pasisuktumėt, tam kampe bus alaus siena. Šitoj dabar tuščioj sienai. Tai tokių alaus sienų arenoje bus ne viena. Mes eidami parodysim dar kelias vietas. Kas reiškia, kad klientai galės greičiau koncentruotis ir daugiau koncentruotis į renginį, o nepraleist laiką eilėse stovėdami. Mes ženkliai pasididinsim barų kiekį ir aptarnavimo vietų kiekį. Ką dar svarbu paminėti, ko neturėjo arena iki rekonstrukcijos, kad visuose tualetuose turėsim TV sistemą. Kom svarbi sistema, bet... Jo, tai TV sistemą plečiam aplamai labai stipriai didinam visoje arenoje. Kodėl tai svarbu? Vėlgi vartotojo patirtis. Kad, ta prasme, jeigu net ir tokioje vietoje vyksta rungtynės, kad nepraleistų reikšmingų momentų, tai mūsų galva tai yra labai svarbu didinant vartotojo patirtį. Čia viena buvo iš mūsų erdvių iš barų. Labai panašu, kad čia turėsim Wolf's dedikuotą barą. Čia irgi bus reikšmingų pakeitimų. Mes pasididinom labai stipriai erdvę dėl to, kad prieš rekonstrukciją baras užimdavo praktiškai visą šitą sieną ir mes matydavom, kad jis nusuvalgo labai daug naudingo mums ploto. Mes pakeisim ir barą priklijuosim prie galinės sienos, kas reiškia automatiškai ganėtinai smarkiai padidėjantį erdvę. Ir šitas baras bus dedikuotas Wolfsam, ką reiškia, kad... Mes jį naudosim ne tik baru, bet tarkim išvykų rungtynių metu, kai Wolfsai žais išvykose, mes kviesim fanus kartu stebėti rungtynės, turėsim didelį ekraną, turėsim patogią infrastruktūrą, turėsim barą, turėsim aptarnavimą. Visą šitą plotą atvėrėm žmonių ergonomikai, kad būtų geresnis nulipimas laiptai žemyn ir žmonių susibūrimo vieta. Čia vėlgi bus antra alaus siena, kurie žmonės galės patys įsipilti savo gėrimų. Ir šalia alaus sienos bus ir savitarnos maisto pasiėmimo sprendimas. Jo, dar vienas reikšmingas pasikeitimas, kad kaip ir minėjau, mes norim spręsti darbo jėgos problemas, kas yra tikrai nemažas iššūkis visiems verslam. Tai norim labai sustiprinti savitarnos zoną. Tai teisingai Tomas paminėjo, aš paminėjau alaus sienas, bet be alaus sienų mes turėsim taip vadinamas tuos vending maisto aparatus, kurai einamiausia ir labiausiai vartojama produkcija, taipogi žmonės patys galės apsitarnauti. Čia seniau, kas lankėsi arenoje, visada, va čia jau prasidėdavo laiptai, nusileisdavai laiptais ir viskas, ir visa šita erdvė buvo visiškai nebeišnaudota. Tai jeigu jūs dabar pamatytumėt vaizdu, tai tas plotas smarkiai pradidėja, ir mes stengsimės akumuliuoti srautą taip, kad tas apsitarnavimas, turiu ministriukių pasikabinimas, rūbinės ir taip toliau,
būtų akumuliuotas būtent įėjimo aukšte ir apačioj žmonės puikiausiai galėtų skirti savo visą dėmesį laisvalaikiui. Mes šitą plotą galėsim naudoti įvairioms parodoms ir įvairioms ekspozicijoms. Vienas rautas eis čia, kitas rautas leisis į kitą pusę. Koks buvo koridoriaus plotas ir koks yra dabar, tai sakykime, va čia va, tokio pločio koridorius ėjo per visą arenos puslankį, ką mes pasidarėm dabar, užsitvėrėm vieną pusę, užsitvėrėm kitą pusę, išsigriovėm vėlgi tarnybinės patalpas ir atidarėm bendras koridoriaus erdves arenos lankytojams. Reikšmingesnių irgi pasikeitimų. Ką išlašėm su jums to, kad iškėlėm rūbinės į antrą aukštą. Jo. Vėlgi erdvė neliko tuščia, čia bus visiškai naujas arenos maitinimo taškas, yra baras su savo gamybos zona virtuvė už jo, tai reiškia šitam bare bus maksimaliai šiltas ir šviežias maistas kiekvieną renginį. Jo, mes kokią turėdavom problemą ir iššūkį, kad norint gauti karšto maisto, mes turėdavom virtuvę net vadinamom arenos penktam aukšte. Dabar mes po rekonstrukcijos į visus svarbiausius barus atvedam visas technologijas taip, kad galima būtų tam tikrą tipo maistą ruošti toj pačioje vietoj. Kas vėl pagreitina labai stipriai aptarnavimą ir pagerina kokybę. Pačio maisto kokybę, aptarnavimo kokybę. Ir reikia paminėti, kad šitas baras bus toksai irgi inovatyvus, su self-servizo galimybė, kad vėlgi kaip įmanoma kuo greičiau akumuliuoti didelius žmonių srautus. Iki rekonstrukcijos mes čia praktiškai šito ploto, kurį jūs dabar matot, beveik neturėjom, dėl to, kad ir laiptai mums šiek tiek atimdavo, mes po laiptais ten turėjom kažkokią kaip sandėliavimo zoną, o visą šitą, ką matot, mes vėl dabar naudosim žmonių patogumui. Turėsim, Tomai, dar reikia paminėti visiškai naujas ir inovatyves nuorodų sistemas. Taip. Dar ką labai svarbu paminėti, kad mes visiškai iš naujo pernumeravom areną, nes arenai atsidarius 2004 metais mes vat, iki rekonstrukcijos supratom ir pamatėm, kad mūsų numeracija nebuvo iki galo patogi, žmonės pasiklysdavo ar pamesdavo, būdavo jiems sunkiau surasti savo vietą. Tai mes visą areną pernumeravom vien tik tai tam, kad klientams būtų kuo patogiau ir kuo greičiau susirasti savo vietą. Ypač sporto renginių metu, dėl to ir vystom savo ekranų sistemą, tam, kad netgi stovint bare, tualete ar prie self-serviso stendo žmogus neprarastų salės emocijų. Vat, principas bus kažkas tokio nuorodos. Taip, bus apšviestas, vidury bus irgi ledinis skaičius. Dabar pasileidom visas spalvas, kad įsirinktume tinkamiausią, bet ir tuo pačiu bandysim pritaikyti tą arenos spalvą prie renginio tipo. Apšvietimo koridoriuose mes darysim visą ledinį. Tai natūralu, kad ir energetinių kaštų taupimo prasme tai labai ženklus rodiklis, nes reikia nepamiršti, kad plotas arenos tikrai labai didelis, 20 tūkstančių kvadratinių metrų. Ir į tą plotą sumontuosim nei daug, nei mažai virš 2 tūkstančių apšvietimo prietaisų koridoriuose. Tai vat, ką noriu pasakyti, kai tie visi prietaisai iš halogenų pavirsta į ledą, tai labai logiška, kad arčiau einam link energetinio, sakykime, tvarumo. Einam prie tos vyšnios ant torto jo, visam šiam projekte. Vienas iš tokių mūsų svarbiausių atnaujinimų po rekonstrukcijos, kuris labai labai svarbus organizatoriams yra. Sakom, scenos nebeužtenka, tai pasiūlysim organizatoriam ir pastolius renginiams. Ne, iš tikrųjų šitie pastoliai stovi tam, kad mes susitvarkytumėm akustiką. Tai mes vieną iš reikšmingiausių, sakyčiau, tokių pakeitimų yra tas, kad mes turėsim visiškai visas akustines lubas, kas stipriai pagerins arenos akustines savybes. Tai akustinės plokštės bus tamsios, juodos, kas dar priduos net ir grožio, taip sakykime. Ruošiam arenos stogą dar modernesniam centriniam ekranui, kubui,
garso sistemai, apšvietimui ir visai tai sporto metu vykstantį šou dalį. Ir dar svarbu paminėti, kad visoje pagrindiniai salėje mes turėsim inovatyvų, technologiškai pažangų apšvietimą. Naujasis apšvietimas, nepaisant to, kad bus ledinis, jisai bus programuojamas. Tai reiškia, sporto varžybų metu visą salės apšvietimą virš 100 prietaisų mes atiduosim valdyti apšvietėjui, kuris galės ne tik įjungti ir išjungtą šviesą, bet tai daryti kiekvienos minutinės pertraukėlės metu, kiekvienos pertraukos metu, taip koncentruojant visą dėmesį į arenos centre esančias šokėjas, atlikėjus ar kažkokį tą pramogą. Tu gali sukoncentruoti apšvietimą tik į centrą, tu gali sukoncentruoti apšvietimą tiek į tribūnas, tu gali sukoncentruoti apšvietimą, kad šviečiamas tik parketas, o virš tribūnų esantis apšvietimas netoks intensyvus kaip į parketą. Ir apšvietimas atitiks aukščiausius pasaulinius reikalavimus, kurie reikalingi dažnu atveju ypatingai tarptautiniams renginiams. Nes reikalavimas tam tikras liumenų skaičius. Ne? Taip. Tai va tą spektrą mes net ir viršysim. Dabartinės kėdės transformuodavosi gan sunkiai. Reiškia, visų perimetrų esančios kėdės reikėdavo transformuoti rankom, jas atsukti, išvežti, vėliau vėl susukti ir pastatyti ir susukti. Tai ką mes keičiam? Tai keičiam į tai, kad viena arenos pusė susiglaus, suvažiuos su vienu mygtuko paspaudimu. Tai reiškia, iš beveik visos dienos darbo mes susispaudžiam ir pasigreitinam savo procesus iki pusvalandžio turbūt. Mūsų planuose yra ir arenos fasado pakeitimas. Mes matėm tą fasadą. Jo, ir mes jį planavom, bet kokiu atveju šiek tiek įstrigom procesuose, kurie ne nuo mūsų priklauso. Sakykime, yra tam tikros institucijos, tai yra Vilniaus miesto savivaldybė, kur turi praeiti tam tikrus procesus. Ir jeigu mes būtumėm gavę kur kas greičiau leidimą, būtumėm pasidarę kartu ir fasado atnaujinimo darbus. Bet kadangi negavom leidimo, mes matom, kad mes niekaip nebesuspėjom. O noras pas mus yra greitai sureaguoti į rekonstrukciją, greitai ją pasidaryti tam, kad arena nestovėtų tuščia. Arenos pagrindinis verslas yra renginiai. Pirmas renginys birželio mėnesį pas mus atvažiuoja ir naują areną atidarys Cirque du Soleil pasirodymas OVO. Pradedam birželio 8, bet realiai patį renginio organizatorių turėsim įleisti kur kas anksčiau dėl to, kad vyksta pasiruošimas. Tai pirmas renginys birželio mėnesį.